taip pat pasireiškia sunkiomis komplikacijomis ir tokiomis kaip plaučių uždegimas, gali išsivystyti širdies raumens uždegimas, vidurinės ausies, kas dažniau pasireiškia vaikams, taip pat kiti centrinės nervų sistemos susirgimai, klausos nervo pažeidimas dažnas atvejais ir retais atvejais, bet kaip komplikacija gali būti ir mirtis. Čia yra pateiktų kelių pastarųjų metų mirusių asmenų nuo gripo ar jo komplikacijų pasiskirstymas pagal lėtinės ligas. Tai matom, per 5 paskutinius metus dėl gripo ar jo komplikacijų viso Lietuvoje mirė 52 asmenys. Ir didžioji dalis, pusė asmenų iš jų turėjo lėtinių ligų, tai yra širdies kraujagyslių sistemos lėtinės ligos. Taip pat registruota 17 asmenų netgi buvo lėtinės plaučių ligos ir kiti pavieniai atvejai, kai cukriniu diabetu asmenys sirgo onkologinėmis ligomis bei inkstų. Ir svarbu pasakyti, kad visi šie asmenys buvo neskiepyti, tačiau kadangi jie priklausė rizikos grupėms, jie tą galimybę turėjo. Galėjo pasiskiepyti, tačiau to nepadarė. Vakcinacija yra efektyviausia, vienintelė pripažinta mokslininkų priemonė, kuri gali užkirsti kelią gripui ir sunkiom komplikacijom. Taigi, pirmiausiai, dabar naujausiais duomenimis, PSO rekomenduoja skiepytis pagal prioritetą pirmoji vietoj nėščiosioms moterims, vaikams iki 5 metų amžiaus, vyresniems pagyvenusiems asmenimis, taip pat asmenims, kurie turi lėtinių ligų ir sveikatos priežiūros darbuotojams. Čia yra pateikta šiam sezonui, kokia gripo vakcinos sudėtis yra rekomenduojama. Tai jeigu lygintume su ankstesniuoju sezonu, tai dabartiniu sezonu pasikeitęs yra tik tai vienas virusas, tai yra AH3N2, ir pakeitė dabartinės Teksaso, galima taip vadinti, Viktorijos buvusį virusą. Taip pat, dar kaip tik va prieš pranešimą pasižiūrėjau, jau yra šiandien paskelbti nauji duomenys, kad 15-16 metais į gripo vakcinos sudėtį įeis tas pats AH1N1 gripo virusas, kuris buvo ir jau keletą metų, taip pat AH3N2 Šveicarijos, kuris šiuo metu jau yra ištirta, kad dominuoja Europoje, bet neįeina į šių metų gripo vakcinos sudėtį. Taigi bus įtrauktas į sekančių metų. Ir taip pat yra pasikeitęs B tipo virusas, kaip matom, buvo ankstesniais metais Massachusetts'o, o ateinančiais metais kitam sezonui yra numatoma Phuket virusą įtraukti. Taigi pasikeis du virusai ateinančių metų vakcinų. Toks buvo tikslas PSO ir CDC numatytas iki 14-15 metų paskiepyti 75% vyresnių asmenų populiacijos. Taigi galime šiek tiek pasidžiaugti, kad Lietuva jau ne paskutinė yra, bet aišku, dar yra kur stengtis, šio tikslo iki šio sezono kaip ir nepasiekėm, o šį tikslą įgyvendino, kaip matote, tik tai keletas šalių – Niderlandai, Šiaurės Airija, Škotija ir beveik Anglijai pavyko. O kitom šalims dar, žinoma, yra kur stengtis ir iš tikrųjų dar tų rezultatų reikia ateityje siekti. Čia yra gripo vakcinos naudojimas apskrityje šiuo metu, šiuo sezonu. Duomenys yra pateikti nuo spalio iki sausio mėnesio. Tai kaip matom, nepanaudotos vakcinos dar iš tikrųjų apskrityse yra. Daugiausiai nepanaudotos vakcinos apie 9% turi Vilniaus apskritis. Taip pat Panevėžio apskrity 5,5% nepanaudotos. Kitose apskrityse šiek tiek mažiau. Ypatingai norėčiau paraginti tas apskritis, kuriuose, kaip matom, nepanaudotos vakcinos procentas yra labai labai mažas, tai iš tikrųjų dar yra laiko pasistengti ir paraginti asmens sveikatos priežiūros įstaigas, kad aktyviau bendrautų su savo pacientais ir panaudoti visą vakciną 100%, kas būtų labai iš tikrųjų naudinga padaryti tam, kad kitais metais vėl užsisakant rizikos grupių skiepijimui naujus kiekius, galėtume paprašyti dar būt daugiau ir taip pakeltume visas skiepijimo apimtis. Jeigu žiūrėti pagal rizikos grupių skiepijimą, tai matome, kad daugiausiai skiepėsi žalias spalvočio pažymėta, tai yra vyresni asmenys. Šiais metais yra nupirkta vakcino 105 000, tai
tai apie 55 tūkstančiai vakcinos yra panaudota būtent šiai amžiaus grupiai. Taip pat raudona spalva yra pažymėta asmenys iki 65 metų, kurie serga lėtinėmis ligomis. Tai sunaudota beveik 28 tūkstančiai gripo vakcinos. Na ir labai maža dalis skiepijasi asmenys, kurie gyvena socialinės globos ir saugos įstaigose. Norėtųsi, kad ši grupė būtų truputėlį irgi daugiau asmenų skiepijama, bet labai norėčiau pasidžiaugti, kad šiais metais, ypatingai lyginant su visais ankstesniais sezonais, skiepijasi daugiau nėščiosios. Tai yra iš tikrųjų labai naudinga, nes nėščioji apsaugoja ne tik pati save, bet iki 6 mėnesių, kol jos naujagimusiais, jie apsaugoja ir kūdikį nuo gripo. Čia yra gripo vakcinos panaudojimas asmenys, kurie skiepijasi savo lėšomis, tai yra patys susimoka. Ir matome visais mūsų turimais duomenimis iki šios dienos, dėje, bet šį sezoną patys asmenys už savo lėšas skiepijasi kiek pasyviau, jeigu lygintume su praeitais metais. Galbūt dėl to, kad praeitas sezonas, sakykime, buvo lengvesnis, mažesnis sergamumas, epidemijų nebuvo ir galvoja, gal tiesiog nesiskiepysiu. O galbūt tai gali lemti ir kitos priežastys. Čia turime vakcinacijos apimtis nuo gripo. Šio sezono apimtis dar yra tik preliminarios, nes sezonas nesibaigęs, tačiau jos galbūt jau žymiai ir nesikeis. Tai kaip matom, vyresnių asmenų grupėje yra šiek tiek atotrūkis ir skiepijasi jau daugiau negu penktadalis asmenų vyresnių. Tačiau, jeigu žiūrėti į Lietuvos gyventojų skaičių, tai šiek tiek skaičius yra, kad ir nežymiai, bet sumažėjęs. Čia yra labai detalūs, smulkūs duomenys Europoje. Galbūt čia sunkiai ir matysis. Bet jeigu dešinėj pusėje pasižiūrėtume, tai yra raudona spalva pažymėta, kur sergamumas šiuo metu Europoje yra labai aukštas. Tai yra tik tai Liuksemburge. Tada aukštas yra išskiriamas Vokietijoje, Italijoje, kitose teritorijose. Ir vidutinis, kaip matome, geltona spalva yra pažymėtas daugelį Europos šalių. Tai sezonas dar yra tikrai nesibaigęs. Ir tas virusas vyrauja ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje, kaip matom, ir vidutiniškas, ir aukštas, ir labai aukštas sergamumo lygis yra. Čia turime palyginimų idėją, kaip atrodo Europa sezono pradžioje, tai yra 40 savaitė, kai registruojama yra tik tai pavieniai arba vietiniai atvejai, tai daugelyje šalių nebuvo pranešta apie gripo viruso aktyvumą ir tik tai keletoje šalių jau registruota pavieniai atvejai, tačiau jeigu žiūrėtume dešinėje pusėje esantį žemėlapį, tai matytume, kad jau sergamumas įsibėgėja ir registruojama jau ir vietiniai ir regioniniai susirgimai gripu. Na ir čia yra dabartinių savaitės jau duomenys, kai visoje Europoje jau gripas iš tikrųjų yra išplitęs. Na, Lenkija praneša pas save tik apie pavienius atvejus ir